čia įnešė truputėlį taikos ir ramybės į šio vakaro tėkmę ir padainuoti dainą, kuriai kaip tik nu šiemet sukanka, jau tokia taip jau sutapo, kad porai dainų, tokių kurių kertinių dainų, sukanka šiemet 40 metų, 40 metų. Ir šita daina anksčiau jinai buvo kitų dainų šešėlė ir tarsi taip, tai aišku jinai buvo graži, gera daina, bet taip jis kažkaip ne iki galo atsiskleisdavo. Ir būtent dabar, kaip pusantrų metų pasaulyje darosi didžiausia pasaulyje neteisybė, nesąmonė, ir šita daina įgavo visiškai naują ir galbūt ir tikrąją savo prasmę, tik kas galėjo žinot prieš 40 metų, kad tai pasitiks. Taigi ta daina palinkėjimas visiems jums, kad jūsų pievose visuomet žydėtų gėlės ir žemėje būtų taika. So